Dievas naudos jūs, bet tik tada, jei leisitės būti sudaužomas. Turite gyventi harmonijoje su jo valia, jo tikslais ir planu jūsų gyvenimui. Jis turi tikslą jums, kad ir kas būtumėte. Šiandienos prisilietimo tema – Dievo kelias į sudužimą. Vynuogės traiškome tam, kad įspaustume sultis, iš kurių gaminame vyną. Kviečius malame tam, kad iš gautų miltų galėtume kepti duoną. Dievas laužo mūsų užsispyrimą tam, kad padarytų mus indais naudingais jo karalystei. Skaitydami šventąjį raštą matome, kad Dievas veikia vyrų ir moterų gyvenimuose, siekdamas padaryti juos labiau pamaldžius, labiau patinkančius jam. Dievas juos ruošia tai tarnystei, kurią buvo numatęs. Šiandien kalbėsiu apie Dievo kelią į sudužimą. Sudužimas žmonėms dažniausiai asocijuojasi su kentėjimais, su žeidimu ir skausmu, ir jie dažnai užmiršta, kodėl Dievas tai leidžia, kokia viso to esmė, kas už viso to slypi, koks šių dalykų tikslas, ar yra koks būdas to išvengti ir vis tiek išlikti naudingam Dievui, daugybė klausimų, į kuriuos noriu šiandien atsakyti. Šventajame rašte vienas tobuliausių sudužimo pavyzdžių yra apaštalas Paulius. Atsiverskime antro laiško Korintiečiams 12 skyrių. 11 šio laiško skyriuje jis rašo apie savo tarnystę ir ją gina. Tuo pat metu jis kalba apie tai, ką patyrė. Jis buvo įkalintas, plakamas 39 kirčiais, patyrė laivo sudužimą ir plūduriavo jūroje. Kaip matome, apaštalo Pauliaus gyvybei nuolat grėsė pavojai. Vėliau jis rašo apie kasdienius rūpesčius dėl bažnyčių, kuriuos jam teko spręsti. Po to apaštalas Paulius kalba apie Dievo jam suteiktas vizijas ir apreiškimus. Antro laiško Korintiečiams 12 skyriuje nuo 6 iki 10 eilutės skaitome: Jei panorėčiau girtis, nebūčiau neprotingas, nes kalbėčiau tiesą, bet aš susilaikau, kad kas nors apie mane nepagalvotų daugiau negu tai, ką manyje mato ar iš manęs girdi. Taip pat dėl nepaprastų apreiškimų. Taigi, kad neišpuikčiau, man duotas dyglys kūne, šėtono pasiuntinys, kad mane smūgiuotų ir neišpuikčiau. Todėl aš jau 3 kartus maldavau viešpatį, kad atitolintų jį nuo manęs. Bet man jis atsakė: Gana tau mano malonės, nes mano galybė tampa tobula silpnume. Todėl aš mieliausiu noru girsiuosi silpnumais, kad Kristaus galybė apsigyventų manyje. Tad džiaugiuosi silpnumu, paniekinimais, bėdomis, persekiojimais ir priespauda dėl Kristaus, nes būdamas silpnas, esu galingas. Šioje šventojo rašto atkarpoje apaštalas Paulius rašo apie tokius dalykus, su kuriais visiems mums kada nors gyvenime teks susidurti, kad Dievas galėtų mus naudoti. Turėdami tai galvoje, pirmiausia apibrėžkime, kas yra sudužimas. Skaitytoje antro laiško Korintiečiams ištraukoje parašyta, kad tai yra Dievo būdas išspręsti savavališko gyvenimo problemą. O kas yra savavališkas gyvenimas? Tai mūsų troškimas elgtis nepriklausomai nuo Dievo. Kartais savo laiškuose apaštalas Paulius vartoja žodį kūnas. Šiuo žodžiu jis apibūdina būtent tai, apie ką čia kalbame. tą mūsų vidinį norą veikti nepriklausomai nuo Dievo. Kas nors pasakys, bet argi po to, kai patikėjome Jėzumi Kristumi kaip savo asmeniniu gelbėtoju, Dievas mums nesuteikė naujos prigimties? Taip suteikė. Tai ką dabar turime dvi prigimtis? Nemanau, jog tikintieji turi dvi prigimtis, tačiau vis vien savyje turime šį troškimą veikti nepriklausomai nuo Dievo. Nesvarbu, kiek esate pasišventęs Kristui, vis vien būna toks laikas, kai kyla troškimas veikti nepriklausomai nuo Dievo ir elgtis kaip norite pats. Dievas šią problemą sprendžia, vesdamas mus į sudužimą. Taigi noriu, kad pamatytumėte šią mintį ir principą. Kristus turi tikslą kiekvieną mūsų gyvenimo sritį pavesti savo valiai.
Todėl jis ir toliau šalins visas kliūtis, kurios trukdo mums iki galo jam pasiduoti ir visiškai juo pasitikėti. Ar jūsų gyvenime yra tokia sritis, kurią Dievas nuolat rodo ir ragina pavesti jam? Ar jūsų gyvenime yra kažkas, apie ką jūs giliai viduje žinote, jog tai nedera Jėzaus sekėjui? Tuomet greičiausiai kaip tik šioje jūsų gyvenimo srityje Dievas ir dirbs. Dabar atskirkime 3 dalykus. Pirmiausia, pakalbėkime apie griežtą auklybą. Tikinčiojo gyvenime Dievas negali toleruoti nuodėmės. Dėl to jis savo vaikus griežtai auklėja. Jis parodo nuodėmę. Jūs žinote, kad tai blogai ir dėl to dangiškasis tėvas jūs griežtai auklėja. Dievas veda mus į sudužimą ne dėl dabartinės nuodėmės, bet kad paruoštų tam, ką yra numatęs ateityje. Jis veda mus į sudužimą, kad pasikeistų mūsų nuostatos ir motyvai. Tai darydamas jis galvoja apie mūsų ateitį ir tarnystę. Dar yra bausmė, bet Dievas tikinčiųjų nebaudžia. Tikinčiuosius jis griežtai auklėja, o baudžia netikinčiuosius. Taip jis apgina teisumą. Kitaip tariant, Dievas baudžia netikinčiuosius už jų nuodėmę, o tikinčiuosius dėl jų nuodėmės griežtai auklėja, kad paruoštų juos naudingais tarnais savo. Taigi šiandien jis darbuojasi su tais mūsų nusistatymais, kurie bus labai svarbus ateityje, todėl kalbėsime apie sudužimą. Ko Dievas siekia? Kai pasitikėjote Jėzumi Kristumi kaip savo asmeniniu gelbėtoju, jumise apsigyveno šventoji dvasia. Svarbiausias jos tikslas – per mus gyventi paties Kristaus gyvenimą. Nesvarbu, kokia tai būtų kliūtis, trukdanti visiškai pasiduoti jo valiai, Dievas ją pašalins. Tai gali būti mūsų nusistatymai ar įpročiai. Jis tuos dalykus pasirenka savo taikiniu. Svarbią vietą užima mūsų pačių teisumas, užsispyrimas ir egocentrizmas. Šie dalykai susiję su mūsų aš. Mūsų troškimą veikti nepriklausomai nuo Dievo apaštalas Paulius vadina kūniškumu. Kartais sakome, noriu, kad būtų kaip aš noriu. Žinau, kad taip sako Dievas, bet aš manau štai taip. Žinau, kad tai parašyta Biblijoje, bet štai kaip aš padarysiu. Tai mūsų nuostata veikti nepriklausomai nuo Dievo. Dievas veda mus į sudužimą, nes nori, kad būtume naudingi jo karalystiai. Jo akise kiekvienas žmogus yra svarbus. Jėzus ėjo kryžiaus link dėl kiekvieno iš mūsų. Jis turi savo planą ir valią mūsų gyvenimui. Jis trokšta, kad jūs ir aš gyventume pagal jo planą, kad būtume vertingi karalystiai. Laiške Efeziečiams 2 skyriaus 8 ir 9 eilutėse apaštalas Paulius rašo: Jūs juk esate išgelbėti malonę per tikėjimą ir ne iš savęs, bet tai yra Dievo dovana. Ir ne darbais, kad kas nors nesigirtų. Tuomet jis sako: Mes esame jo kūrinys, sutverti Kristuje Jėzuje geriems darbams, kuriuos Dievas iš anksto paskyrė mums atlikti. Tai reiškia, kad jis išgelbėjo mus ne šiaip, bet tam tikram tikslui. Jis nori veikti mūsų gyvenime. Jis nori per mus daryti įtaką kitiems. Jis nori mūsų gyvenime įvykdyti savo tikslą ir valią, kurią turėjo galvoje mus kurdamas. Taigi Dievas turi gerų ketinimų mūsų gyvenimui. Ir pasirodo, mūsų sudužimas yra to dalis. Ką reiškia sudužti? Tai reiškia savo valią pavesti Dievo valiai. Ir ką Dievas tuomet daro? Pirmiausia, per tokį žmogų šventoji dvasia jau gali gyventi Kristaus gyvenimą. Per tokį žmogų Dievas gali atlikti tai, ko trokšta, daryti įtaką jį supantiems žmonėms ir atlikti tai, ką yra jo gyvenime sumanęs. Paklauskite savęs, kas mano gyvenime trukdo Dievui mane naudoti? Jei šį klausimą užduosite Dievui, jis jums parodys. Galbūt manote, nesu pakankamai išsilavinęs ir turtingas, nesu reikšmingas ir neužimu aukštos padėties. Visa tai neturi reikšmės. Svarbiausia, kad Dievas naudos jūs tiek, kiek pasiduosite jo valiai, tikslui ir planui jūsų gyvenime. Nesvarbu, kas būtumėte ir kas beįvyktų, jis turi valią jūsų gyvenimui. Sudužimo žinios esmė yra faktas, jog Dievas jūs myli. Jis mus pakankamai myli, kad neleistų patogiai gyventi nepaklusnume.
pilniems savęs, užsispyrimo, siekiant tik to, kas patinka mums ir pagerbia mus. Taigi Dievas veiks jūsų ir mano gyvenime tam, kad atvestų į sudužimą. Daugybė žmonių gyvena niekada nesuprasdami, ką reiškia visiškai pasiduoti Dievui. Daugybė žmonių nesupranta, ką reiškia būti sudužusiam prieš Dievą, nes jie negirdėjo tokios žinios, kurią dabar girdite jūs. Šventajame rašte gausu pavyzdžių, kaip Dievas vedė žmonės į sudužimą. Vienas tokių žmonių buvo Mozė. Nužudęs egiptietį, Mozė išsigando bausmės ir pabėgo į tolimą dykumos pakraštį. Dievas 40 metų veikė jo širdyje, ruošdamas vadovauti žydų tautai ir išvaduoti juos iš geležinių egiptiečių pančių. Juose izraelitai buvo laikomi 400 metų. Dievas ruošėsi išvaduoti savo tautą iš vergijos. Kągi jis tam naudojo? Kokį nors kapitoną, gal generolą? Ne. Jis naudojo piemenį Mozę, 40 metų gyvenusį dykumos pakraštyje. Tol jį šlifavo, sijojo ir laužė, kol jis tapo nieko daugiau, tik piemeniu. Kai Mozė buvo jau pakankamai sudužęs, Dievas pradėjo jam kalbėti. Mozė išvardijo daug priežasčių, dėl kurių jis negali to atlikti, bet pagaliau jis nusileido. Kitas puikus sudužusio žmogaus pavyzdys yra Petras. Jis rodo, kaip Dievas turėjo laužyti Petrą, kad sekminių dieną padarytų naudingų bažnyčios lyderių ir nuostabių pamokslininkų. Dar galvoju apie apaštalą Paulių. Jis buvo ne kartą sulaužytas, sudužęs, sudaužytas, nes Dievas jį iškėlė būti teologu. Jis iškėlė Paulių, kad jis taptų tuo kanalu, per kurio laiškus perteiks šią nuostabią tiesą, įgalinančią jūs ir mane gyventi pamaldų gyvenimą ir suprasti, kaip Dievas veikia mūsų bei kitų žmonių gyvenimuose. Kaip šis procesas vyksta? Jei mūsų dangiškasis tėvas sulaužys mus, kaip tai vyks? Pirma, jis į kažką nusitaiko. Jis nusitaiko į tam tikras mūsų mąstymo ir nusistatymų sritis, kurias reikia sulaužyti ir sutraiškyti, kad iš mūsų tekėtų tiesos, meilės ir gerumo vynas, bei visa kita, ko reikia žmonėms. Antrame laiške Korintiečiams 12 skyriaus 7 eilutėje skaitome, kad apaštalas Paulius rašo: taip pat dėl nepaprastų apreiškimų. Dievas jam davė neįtikėtinų, nuostabių tiesos apreiškimų. Net sunku patikėti, kad visą tai galėjo gauti vienas žmogus, bet Dievas su juo ypatingai dirbo. Pirmiausia, daug dalykų buvo įvykę anksčiau. Saulius iš Tarso buvo fariziejų lyderis. Jis buvo kilmingas, išsilavinęs, užėmė aukštą padėtį, turėjo prestižą, pripažinimą ir valdžią. Jį pasiuntė sunaikinti krikščionių. Laiške Korintiečiams jis kalba apie savo kilmę, jog yra žydas, fariziejus ir visa kita. Šiame skyriuje Paulius nurodo priežastį, dėl kurios Dievas dirbo su juo vienoje konkrečioje jo gyvenimo srityje. Priežastis buvo ta, jog Paulius negalėjo būti naudingas tol, kol tebebuvo tas išdidus arogantiškas Saulius iš Tarso. Ir ką Dievas padarė? Šventajame rašte skaitome, jog jis davė jam dyglį kūne. Dievas nusitaikė į jo išdidumą ir nepriklausomumą. Nusitaikė į tai, kas būtų sulaikę Paulių, kad jis netaptų nuolankiu Dievo tarnu. Žmonės klausia: o tave Dievas ar vedė į sudužimą? Taip, vedė. Negaliu net suskaičiuoti, kiek kartų jau buvau sudužęs. Noriu visuomet būti jautrus viskam, ką jis bebūtų sumanęs. Noriu, kad mano gyvenime niekas nesutrukdytų man tapti tuo, ko Dievas nori mane matyti. Manau, kad tokią dvasią turėtų turėti kiekvienas Jėzaus sekėjas. Jeigu Dievo tikslas yra per mus gyventi Kristaus gyvenimą ir per mus nuveikti viską, kas būtina, tuomet turime būti pasirengę leisti jam atlikti mumise viską, ką reikia padaryti. Jei jūsų paklausčiau, ar kada pykote ant Dievo, kas iš jūsų atsakytų taip? Aš atsakyčiau pirmas. Jei kada pykote ant Dievo, pasakykite taip kartu su manimi. Pasirengę? Taip. Taip ir maniau. Visi dėl ko nors esame ant jo pykę. O ar žinote kodėl? Todėl, kad įvykdavo ne mūsų valia.
Viskas paprasta. Neįvyksta tai, ko norime, todėl pykstame. Kodėl tu to nepadarei? Mes lyginame save su kitais žmonėmis. Dievas veikė Petro, Pauliaus, Mozės ir kitų Biblijoje aprašytų žmonių gyvenimuose ir ruošia juos būti naudingais jo karalystei. Kartais kas nors pasako, norėčiau, kad Dievas mane naudotų. Nors jūsų nepažįstu, galiu pasakyti, kad jei leisite Dievui jį sudaužyti, jis jūs nuvarys nuo kojų. Nebereikės prašyti jo, kad jūs naudotų. Tuomet sakysite, Jėzau, nereikia taip skubėti, nes jis naudos jūs. Pirmoji priežastis, kodėl mes priešinamės sudužimui, yra mūsų išdidumas. Norime, kad įvyktų mūsų valia, norime ką nors daryti tada, kai patys to norime, eiti, kai jis sako laukti, norime eiti su tuo žmogumi, su kuriuo jis sako neiti, ir kartais jis mums parodo pirštu į kuriuos nors mūsų santykius ir nesiliauja, kol mes sudūžtame. Antroji priežastis yra nežinojimas. Esu tikras, kad daugeliu atveju priežastis būna nežinojimas. Žmonės niekada nebuvo to pamokyti. Galbūt ir jūs šiandien apie sudužimą išgirdote pirmą kartą. Galvojate, ką nors sulaužydamas tai sugadinu? Ne. Sulaužote tam, kad galėtumėte panaudoti. Ar kepdami sausainius neminkote ir nekočiojate tešlos? Dievas darbuojasi, kad jūsų gyvenime sukurtų kažką nuostabaus. Bet mes priešinamės jam dėl savo išdidumo ir nežinojimo ir dėl baimės. Mes bijome ir galvojame, kažin ką Dievas privers mane daryti, ko jis panorės. Sugalvojame pačius blogiausius variantus, kurių Dievas gali norėti, kad darytume, kai iš tiesų jo tikslas yra visai netoks. Dievas visą tai mato kaip gerą. Ką jis daro? Jis daro taip, kad galėtų mus maksimaliai panaudoti pagal mūsų potencialą. Taigi kartais priežastis baimė, kartais tai gali būti įsipainiojimas į pasaulio dalykus. Žmonės įsisuka į pasaulį, situacijas, aplinkybės, ar tai būtų finansai, ar pozicijos, ar santykiai, ar dar kas nors. Tuomet Dievas negali mūsų naudoti. Kodėl? Nes esame įsipainioję į pasaulio reikalus. Ir Dievui pirmiau reikia mus sulaužyti, o mums taip sunku nuo tų dalykų pasitraukti. Kai kas to niekada taip ir nepajėgia. Kartais mergina iškeičia Dievą į vaikiną. Pavyzdžiui, jūsų santykiai su kitu žmogumi nėra iš Dievo. Jūs sakote, Dieve, noriu vykdyti tavo valią, bet, sakykime, Dievas yra štai šioje jūsų gyvenimo pusėje, čia viską pavedate jam. Anoje pusėje yra truputį ne taip. Galvojame, juk truputis niekam nepakenks, tačiau truputis sukilimo pakenks ne tik jums, bet ir daugybei kitų žmonių. Žinoma, dar yra nesveikų santykių sritis. Žmonės į juos įsitraukia, o Dievas bando juos iš šių santykių išvaduoti. Tada reikia rinktis Dievą ar kitą žmogų. Tai tragedija. Kartais sudužimo vengiame dėl sukilimo dvasios. Toks žmogus sako, aš viską padarysiu savaip. Kartais žmogaus gyvenime savo tvirtovę įkuria šėtonas. Tai gali būti narkotikai, geiduliai, seksas ar daugybė kitų dalykų. Šėtonas pasistato savo tvirtovę ir žmogui būna labai sunku išsivaduoti. Taigi paminėjau kai kurias priežastis, kodėl priešiname sudužimui. Kokios tuomet būna pasekmės? Kokios būna mūsų sukilimo prieš jo sulaužymą pasekmės? Pirmiausia, tai pakenkia mūsų santykiams su juo. Negalite priešintis Dievo vedimui į sudužimą, kuris yra jo meilės jums išraiška, ir tuo pačiu metu turėti su juo artimą meilės ryšį. Taip nieko nebus. Sukilimas nedera su tokiais santykiais. Taigi vienas pirmiausių dalykų, kuris atsitinka, pakenkiama jūsų asmeniniams santykiams su juo. Antroji pasekmė. Užvėliname Dievo valios įsipildymą mūsų gyvenime. Kol sakote ne, tol vilkinate jo valios įsipildymą jūsų gyvenime. Tik Dievas žino, ko tuo metu neteksite, bet kartais tai žino ir pats žmogus. Anksčiau mokiau Biblijos institute, kuriame visi pastoriai su retomis išimtimis buvo tie, kuriuos Dievas pašaukė anksti, bet jie atsakė ne. Vėliau jie galiausiai pasakė taip. Tegul jie patys jums papasakoja, per ką Dievas juos pervedė, kol pagaliau jie pasidavė ir sutiko pamokslauti Kristaus Evangeliją. Taigi priešindamiesi sudužimui pasekmių neišvengsime. Jas patirs ir jūsų artimieji. Visi dėl to nukenčia. Kitaip sakant, jei sukylate prieš Dievą, jei atsisakote sudužti prieš jį, kentės visa jūsų šeima. Pirmiausia, jie matys, kaip kenčiate jūs,
Dėl to kentės ir patys. Jei tik įmanoma, jie norės jūs išgydyti. Jie norės sutvarkyti tą jovalą, kuriame esate. Jie norės jums padėti, bet negalės. Ir dažnai jie net nesuvoks, kodėl negali jums padėti, o negali dėl to, jog Dievas nesumažins jums spaudimo. Jis nesumažins spaudimo tol, kol nepaklusite. Taigi kenčia artimieji, jiems skaudu, jie nori viską ištaisyti ir padarys viską, ko reikia, kad tai įvyktų. Bet Dievas dirba ne su jais, jis dirba su jumis. Tol, kol Dievas darbuosi su jumis, jie kentės. Jei žmogus atsisako sudužti, Dievas apriboja jo naudojimą. Manau, kad daugybė tikinčiųjų nėra pasidavę Dievui. Jei jie visiškai pasiduotų, būtų nuostabus vaizdas, kai pamatytume, ką Dievas jų gyvenime nuveikė. Bet dabar jie kaltina ką nors kitą ir sako, jeigu būtų tai ir štai tai, tuomet aš nepatirčiau to, ką išgyvenu dabar. Bet ar gali būti, jog tai, per ką dabar einu, ir yra Dievo veiksmas? Taip. Prisimenu tuos laikus, kai Dievas darbavosi su manimi. Aš sakiau, kad jam nereikia to daryti. Sakiau, jeigu tik jis užrašytų tai knygoje ir pasakytų man, tai jam paklusčiau, bet jis to nepatikėjo. Ir tiesą pasakius, aš taip pat to netikėjau. Ir ką jis tuomet daro? Jis išlaiko spaudimą. Kartais Dievas kaip šį spaudimą naudoja žmoną, vyrą, jūsų vaikus arba viršininką darbe. Tam priešindamiesi, priešinamės meiliai. Vis kartoju tai, nes noriu, kad pamatytumėte, jog jis turi sumanęs kažką gero. Teisinga reakcija yra pasiduoti. Priešingų atveju spaudimas padidėja. Jei ilgai nepasiduodate, galiausiai Dievas nustos jūs naudojas. Savo gyvenime nepažįstu labiau apgailėtinų žmonių nei tie krikščionys, kurių Dievas nenaudoja. Jie talentingi, kvalifikuoti, turi gebėjimų, patyrimo, išvaizdus. Bet Dievas jų nenaudoja, nes jie atsisakė sudužti. Įdėmiai paklausykite, jūs gali naudoti šėtonas. Jis gali jums suteikti pakankamai tų dalykų, kurių norite, kad tik neleistų sudužti. Jis gali suteikti jums pakankamai pasitenkinimo, o po to jūs pasakysite, vis vien nebūčiau galėjęs to padaryti, aš niekada netapsiu kitoks. Kai Dievas veda į sudužimą, skauda. Kartais tai būna fizinis skausmas, jei taip Dievas pasirenka. Kartais tai emocinis skausmas, jei jis nori naudoti tokį įrankį. Kartais tai būna dvasinis skausmas. Tai toks siaubingas, baisus jausmas, kad tarp jūsų ir Dievo kažkas stovi ir tiesiog negalite prie jo priartėti. Arba būna liga, ar kokia nors nelaimė, ar dar kažkas, prieš ką negalite kovoti, bet tam priešinatės. Dievas gali liautis jūs naudojas, bet jūs tikrai nenorėsite, kad taip atsitiktų. Jei sudužimas yra Dievo veikimas jūsų gyvenime, jūsų labui ir jo šloviai, jūs nenorėsite tam priešintis. Pasakysite, bet jūs nežinote mano situacijos. Nežinau, bet Dievas žino. Galbūt kas nors paklaus, kaip Dievas gali mane naudoti. Nustebsite kaip. Leiskite pasakyti tai. Yra tam tikrų labai nuostabių dalykų, kurių niekada nepažinsite ir nepatirsite tol, kol visiškai nepasiduosite jam. Ir leiskite jam nuspręsti, kaip jis jūs naudos ir kaip palaimins. Arba kaip jis jūs praturtins ir kaip paruoš, kaip panaudos jūs tam, kad darytų įtaką kitų žmonių gyvenime. Būtų labai kvaila net neleisti Dievui parodyti jums, ką jis galėtų nuveikti jūsų gyvenime. Tokia yra mano malda už jūs. Toks yra šios žinios tikslas. Tėve, mes labai dėkingi, kad tu nepasiduodi susidūręs su mūsų kietumu. Jei kuris yra toks susispyręs ir sukilęs, kad turi liautis jį naudojas, šiandien primink šiam žmogui, kad tavo širdis dėl to labai liūdi. Tu nesidžiaugi dėl tų, kurių negali naudoti. Tavo širdis įskaudinta, nes sukūrei mus geriausiam. Tu sukūrei mus tam, kad mylėtumei,
naudotumei, veiktumei ir įvykdytumei savo nuostabią valią. Meldžiu, kad šventoji dvasia dabar ir po to, kai ši žinia pasibaigs, kalbėtų kiekvienam, kuris ją girdėjo. Ir kad tie, kas girdėjo, bent jau ištirtų savo širdį ir pasižiūrėtų, ar ten yra kas rodo, jog jis ar ji elgiasi priešindamasis Dievo valiai. Padėk priimti išmintingą sprendimą, kad jie sakytų, viešpatie, viską pavedu Jėzui. Viską jam atiduodu pats. Visuomet mylėsiu jį ir paklusiu jam. Noriu, kad visas mano gyvenimo dienas naudotų mane viešpatie, maksimaliai pagal mano potencialą. Jėzaus vardu. Amen. Teologijos mokslų daktaro Čarlzo Stanlio programa Gyvenimo principai parengta tarnystės In Touch Ministries, kuri visame pasaulyje kviečia žmonės artimiau pažinti Jėzų Kristų ir stiprina vietinės bažnyčias. Iš Dievo malonės ši programa tapo įmanoma jūsų maldų ir aukų dėka. Lietuvišką gyvenimo principų įgarsinimą jums dovanoja Alytaus baptistų bendruomenė.